Sutikdami ilgai lauktą vasarą, palydime paskutinį pavasario mėnesį, kuris Radviliškio kraštui buvo kupinas ne tik tradiciškai žydinčių ir visus į vieną vietą sutelkiančių žiedų, bet ir svarbių sprendimų, pradėtų reikšmingų darbų, sėkmingų derybų ir gerų naujienų visiems Radviliškio krašto gyventojams. Laidą Radviliškis šiandien ir rytoj pradėkime nuo spalvingiausių, labiausiai pavasarį atspindinčių gamtos ženklų – tulpių žiedų. Trumpam nusikelkime į daugybinės kultūros istorijos muziejų draustinį Burbiškio dvaro parką, kuris jau 23-ąjį kartą, nepaisant visų gamtos keliamų iššūkių, sukvietė visus mėgautis žiedų jūrą, tradiciją tapusioje tulpių žydėjimo šventėje. Tai labai, labai smagu, kad šita daugiametė tradicija mūsų Burbiškio dvare. Žmonės susirenka pasižiūrėti tulpių žydėjimo šventės. Galbūt kartais gamta iškrečia įvairių pokštų ir staigmenų, kaip šiais metais tulpės netgi matė ir sniego, bet tai dar turbūt ir gražu ir tokios egzotikos prideda, nes gamta yra nenuspėjama ir turime su to susitaikyti. Labai norėtume, kad ta tradicija tikrai gyvuotų dar daug, daug metų. Pagal žmonių susirinkančių kiekį matome, kad tai tikrai yra mūsų rajono traukos objektas ir mes tikrai tą tradiciją nepaliksime, tęsime ir toliau. Ir labai laukiame visų atvykstančių ir kitais metais, kam nepavyko aplankyti mūsų šiemet. Šiais metais šventėje buvo sulaukta ir išskirtinių svečių, čia lankėsi delegacijos iš Lenkijos, Sakartvelo, Ukrainos, Sumanės miesto. Su visomis atvykusiomis šalimis Radviliškio miestas turi ypatingą ryšį. Na, o su Ukrainos Sumanės miestu Radviliškio miesto savivaldybė draugauja jau daugiau kaip 10 metų. Umanės miesto merė džiaugiasi galėdama pirmą kartą apsilankyti tokioje šventėje ir prisipažino, kad ši šventė įkvėpė ateityje kažką panašaus bandyti surengti ir savame mieste. Labai smagu, kad šiais metais aplankė delegacijos iš užsienio, tai miestai, su kuriais bendraujame. Šiais metais turime dvi delegacijas iš Lenkijos, turime delegaciją iš Sakartvelo, taip pat turime delegaciją atvykusi iš miesto, Umanės, iš Ukrainos, su kuriais draugaujame ir bendraujame. Mes nuolatos jaučiame Radviliškio rajono savivaldybės palaikymą. Mes labai dėkingi už tai, kad palaikote mus ir suteikėte stiprybės kovoti su mūsų priešu. Labai graži šventė, įdvelkia teigiamomis emocijomis, gėlės tai iš viso yra kažkoks stebuklas. Mes dėkingi už tai, kad suteikėte galimybę mums būti čia. Išskirtiniame ir vieninteliame tokiame festivalyje, kaip ir kiekvienais metais, lankytojams buvo suteikta galimybė ne tik pasigrožėti įvairių rūšių tulpių žiedais, bet ir klausytis gyvos muzikos, pažinti dvarų kultūrą, dalyvauti edukacijose, taip pajaučiant išskirtinę Burbiškio dvaro aurą. Mūsų šventė yra skirta Burbiškio dvaro istorijai populiarinti ir dvarų kultūrai plačiaja prasme. Todėl kiekvienais metais mes stengiamės pakviesti ne tik pačius populiariausius atlikėjus šalies, bet ir ieškoti veiklų, kurios būtent tą mūsų tikslą ir padėtų įgyvendinti. Tai yra veiklos susijusios su dvarų istorija ir kultūra. Tai šiandien pagrindinėje scenoje vyksta koncertai, o parke įvairios istorija ir dvarų kultūrą atspindinčios veiklos. Fotografija, šokiai, žaidimai, muzikos instrumentai, senieji automobiliai, na ir daugybė kitų veiklų. Tiesa, kaip ir minėjome, nors dėl gamtos išdaigų kai kurios tulpės spėjo ir nužydėti, tačiau šventės metu tikrai buvo ką pamatyti ir kuom pasigrožėti. Čia buvo skaičiuojama bene 1500 žiedų ir 500 rūšių tulpių. Pavasarį ir žydėjimą šventė ne tik Burbiškio dvaras, bet ir atvykę lankytojai tryško geromis emocijomis. Labai smagi ekskursija, smagu dalyvauti tokioje ekskursijoje. Mes pirmą kartą ir tiesiog džiaugiamės ekskursija, džiaugiamės spalvomis, džiaugiamės tulpėmis pirmą kartą. Esam čia šiaip gražiai, viskas labai gerai, tik tai sakom, gal trupučiu, kad tie šalčiai, padėjo tiems gėlėms greičiau nuvysti, ne? Kad reikėjo gal savaitę trupučiuką anksčiau atvažiuoti, kad būtų dar gražiau. Mes mokykloje turim mokytojo klubą,
Mes labai daug keliaujam ir vat, galvojam, kad reikia pabūti ir čia. Fantastiškas oras, labai fantastiškos gėlės, nuotaika nuostabi, esam euforijoj. Vaikšto aplink, ponis, aplinka ta labai maloni. Nežinau, pirmą kartą labai įdomu. Organizatorių džiaugsmui tarp visų lankytojų rasime ir tų, kurie festivalyje dalyvauja pirmąjį kartą, tačiau kiti dalyviai festivalių lieka ištikimi jau eilę metų ir grįžta pamatyti tulpių žydėjimo, pasiklausyti koncertinės programos, sudalyvauti kitose veiklose ir taip pasisemti gerų emocijų, parsivežant įspūdžių. Gražu labai. Tu tulpių tiek rūšių, tai niekur nepamatysi. Ar jūs pirmą kartą čia? Ne, aš jau gal penktą kokį. Tai dėl to įvažiuojam, kad čia visokios atrakcijos, koncertai labai gražus. Nu, tulpės pirmoje eilėje. Save parodom, į kitus pasižiūrim. Prieš porą metų buvau, tai norisi palyginti, kaip buvo prieš 2 metus ir dabar. Šiek tiek daugiau nužydėjusių tulpų, truputėlį gaila, bet pats įspūdis vis tiek išlieka. Labai labai žavus, labai geras oras, gamta graži, nuotaika gera. Labai smagu. Patinka, kad ramybė, spalvos, gal labiausiai spalvos, žavi, gamtos tos spalvos nerealios ir jos taip pavasarį pačiausios ir pačios gražiausios, todėl didžiausias įspūdis. Tame pačiame festivalyje radome ir Burbiškio kaimo pavadinimą sudėta iš atskirų raidžių ir iš toli atrodanti tiesiog kaip ornamentas. Tik arti priejus pamatai daugybę kryžiažodžio žodžių langelių, kurie slepiasi kiekvienoje raidėje. Šį kryžiažodį sudarė save prisistatantis gatvės kryžiažodininku Andrius iš Zarasų rajono. Čia yra užrašyta Burbiškis, taip. Bet tame Burbiškyje yra kiekvienoje raidėje yra sudarytas kryžiažodis. Ir dalis žodžių yra susiję su Burbiškio dvaru. Vat nesenai kaip tik sprendė žmonės iš Latvijos ir papuolė lietuvių tautos patriarchas. Jie galvoja, kad yra, nu, Latvijai atleisim jiem, galvoja, kad Mindaugas. Ne, jis aiškinom, kad Basanavičius. Nu, gražiai užrašė. Taip žmogus ateina, ima klausimą. Atsako ar neatsako, ten padėti ir užrašo. Kiekviena raidė šiame kryžiažodyje sudaryta iš daugybės kryžiažodžio žodžių, kurių daugelis susiję su Burbiškio dvaru. Gatvės kryžiažodininkas sprendėjų nevargina labai sudėtingų klausimų, nepateikia, o atsakymo nerandantiems žmonėms visuomet stengiasi padėti. Kiekvienoje raidėje yra kryžiažodis, nes taip paprasčiausiai žmonės iš karto galvoja, nu, Burbiškis yra Burbiškis, ar šitą, kaip jis sakytum, prie kelio ženklas. B raidė, pavyzdžiui, yra, dabar tiksliai negaliu pasakyti, virš 400 žodžių yra sudėta. Ir nu, čia viskas labai greitai nevyksta. Kol jis aiškinti, pasikalbė. Nu, lietuviai yra nedrasus žmonės. Latviai prieina, jie iš karto, bet jie nemoka kalbos. Nors kai kurie žodžiai Latvijoje irgi yra sutampa su mum. Bet mes pasakom, pasakau kažką, tai ten vis tiek parašo. Bet kokia atveju parašo. Aš šiaip daugiausiai fotografuojasi, daugiausiai vaizdas. Andrius kryžiažodžius sudarinėja jau daugiau kaip 30 metų ir save vadina tikru profesionalu, o pomėgį šiai veiklai atspindi ir jo pačio vilkimi marškinėliai su kryžiažodžiu, iš kurio susideda jo asmeniniai duomenis. Beje, prie pastarojo dirbo net 1,5 metų. Čia yra irgi kryžiažodžius ir šitie žodžiai yra grinai susiję su mano gyvenimu. Ir va šitas kryžiažodžius yra sudaryti sunkiau negu ten, nes aš 30 metų dirbo žurnaliukos, ten man technikos tik reikalas jau. Aš turiu žodžius technikos reikalas sudaryti juos yra ten. O va šitos yra, negali jų nei pakeisti, nei patraukti per vieną raidę yra. Ir čia va tikrai, nuo širdžiai sakau, šitą, ten prie raidės gali žiūrint kokią raidę, ten dirbau, nu gal mėnesį, kitą ir savaitės užteko kažkiek tai žiemos metu, kada laiko turi. A prieš šitų dirbau gal 1,5 metų, kad nu padurus išeito, kad susijungtų. Nes kryžiažodis kaip? Nu negali pakabinti ant vienos raidės. Nuo spalvingų pavasarinių ir daugybę žmonių užburiančių švenčių iki Radviliškio krašto žmonėms prasmingų darbų, tiek visko buvo pilnas gegužis. Radviliškio rajono savivaldybės administracija ir keleivius vietiniais autobusais vežanti bendrovė Antra pasirašė naują keleivių vežimo sutartį. Rajono vadovų dėka ši sutartis sudaro galimybės kai kuriais maršrutais paleisti daugiau nemokamų reisų, todėl autobusai kursuos dažniau.
Pernai metų rugsėjo mėnesio Radviliškio rajono gyventojai jau turi galimybę viešuoju transportu važiuoti nemokamai. Atsiradus tokiai galimybei labai padidėjo gyventojų prašymai, kad norėtųsi, kad ir maršrutų būtų daugiau. Taigi sėdom su įmonė, su kuria turime koncesijos sutartį, sėdom kalbėti. Po derybų pavyko ne tik sumažinti kilometro vieno savikainą, bet ir aptarti dėl galimybės maršrutus išplėsti ir taip dar pagerinti susisiekimą visam mūsų Radviliškio rajone. Pagal minėtą koncesijos sutartį MTRA įsipareigojo vežti keleivius, o savivaldybė privalėjo atlyginti vežėjui keleivių vežimo savikainą. Pastaruoju metu maksimali vieno kilometro savikaina siekia 2 eurus ir 10 euro centų. Šį pavasarį sėkmingų derybų dėka kaina buvo sumažinta, sumažinti įkainiai sudaro galimybes didinti reisų skaičių, todėl atokesnių miestelių gyventojams bus lengviau pasiekti rajono centrą. Savikaina buvo virš 2 eurų, dabar jinai sumažėjo iki 1,98 eurų. Tai vat, ir sutaupytas lėšas mes skirsime tam, kad išplėsti mūsų autobusų maršrutus. Iš tikrųjų norisi, kad viso rajono gyventojai pajustų tas maršrutų pagausėjimą, tai todėl į visomis kryptimis bus išplėsti maršrutai, prisidės 3 papildomi maršrutai į Šiaulius, prisidės ir į tolimiausias mūsų seniūnijų centrus ir Šiaulienų, Šaukotą, Sidabravą. Taip pat naudą pajus ir Šeduvos gyventojai, Baisogalos gyventojai, kur susisiekimas ženkliai pagerės ir maršrutų padaugės. Meras gyventojams primena, kad visos kelionės miesto ir priemestiniais autobusais Radviliškio rajone yra nemokamos nuo praėjusių metų rugsėjo 19 dienos. Todėl radviliškiečiams keliauti viešuoju transportu nieko nekainuoja. Miesto vadovo žodžiai sulaukus naujų gyventojų pasiūlymų ar prašymų ir esant galimybėms autobusų grafikai bus koreguojami ir ateityje, kad keleiviams būtų sudarytos sąlygos dar patogiau nuvykti į darbą ar kitais reikalais. Tas sutartis pasirašyta metams, šitie maršrutai yra padidintas maršrutų skaičius metams. Mes manome, kad reikia atlikti stebėseną, žiūrėsim, kurie maršrutai pasiteisina. Galbūt nutiks taip, kad kai kurie maršrutai ir nepasiteisins, reikės kažką koreguoti, bet dabar metus laiko žiūrėsim, stebėsim ir tikimės, kad gyventojai naudosis šitą paslaugą ir turės geresnį susisiekimą. Dar viena gera žinia gyventojams. Praėjusiame Radviliškio rajono savivaldybės tarybos posėdyje priimtas sprendimas pradžiugins tuos, kurie neturi galimybių prisijungti prie centralizuotų nuotekų tinklų. Rajono valdžia nusprendė beveik 2 iki 1000 eurų padidinti paramą gyventojams, įsirengusiems individualų nuotekų valymo įrenginį. Parama gyventojams išaugo beveik 2 kartus. Praėjusiame Radviliškio tarybos posėdyje buvo priimtas sprendimas, kuris, manau, pradžiugins tikrai didelį dalį gyventojų, kurie anksčiau neturėdavo galimybės prisijungti prie centralizuotų nuotekų tinklų. Tai Radviliškio rajono taryba priėmė kompensavimo priemonę ir nuo 600 eurų, kaip anksčiau buvo, padidino iki 1000 eurų. Žmonės galės įsirengę šituos nuotekų valymo tinklus, kompensuotis ir gauti 1000 eurų ir taip prisidėti ne tik tai prie savo buities pagerinimo, bet ir prie taršos mažinimo. Nors Radviliškio vanduo kiekvienais metais smarkiai plečia tinklą tiek vandentiekio, tiek nuotekų, bet dėja yra tokių vietovių, kur centralizuota infrastruktūra ir komunikacijos ne visada pasiekia. Dėl to ir buvo priimtas toks sprendimas, kad padėti gyventojams susitvarkyti, išspręsti šitas problemas. Tai labai džiugu, kad taryba priėmė tokį sprendimą ir žmonėms tai bus rimtas buities pagerinimas. Paraiškas daliniam finansavimui gyventojai gali teikti tie, kurie yra deklaravę gyvenamą vietą Radviliškio rajone ir kurie turės
pateikti dokumentus už, tai, už tų įrenginių įsigijimą. Ir jie turėtų kreiptis į Radviliškio rajono savivaldybę ir ta kompensacija jiems bus išmokėta. Planuojame, kad šiais metais kompensacijoms išmokėsime apie 40 tūkstančių eurų. Taigi, jeigu dviejų būstų gyventojai nuspręstų įsirengti bendrą nuotekų valymo įrenginį, tai kiekvienas iš jų galėtų gauti 650 eurų paramą, kuri iki šiol buvo kone per pus mažesnė ir siekia vos 350 eurų. Bendro naudojimo nuotekų valymo įrenginiui paramos gali prašyti ir trijų bei daugiau būstų pareiškėjai. Paraiškas gyventojai gali teikti jau nuo dabar iki einamųjų metų lapkričio 1 dienos Radviliškio rajono savivaldybės administracijos investicijų ir turto valdymo skyriui tiesiogiai, paštu arba elektroniniu paštu. Darbai turi būti atlikti ir objektas pradėtas eksploatuoti iki einamųjų metų gruodžio 1 dienos. Suklusti turėtų ir vietiniai verslai, Radviliškio krašto darbdavybė jaunuoliai šiais metais didėja parama ir įmonėms, kurios neugdymo proceso metu Liepos rūpjūčio mėnesiais įdarbina Radviliškio rajono 14-19 metų jaunuolius. Savivaldybės tarybos posėdėje buvo patvirtintas sprendimas, kad yra pas mus tokia mokinių įdarbinimo programa vasarai, jinai yra skirta 14-19 metų jaunuoliams, kurie yra registruoti mūsų rajone ir mokosi bendrojo ugdymo įstaigose. Tai jaunuoliai Liepos rugpjūčio mėnesiais gali įsidarbinti ir mes skiriame subsidiją darbdaviams. Buvo subsidija 300 eurų mėnesiui, dabar padidinom subsidiją iki 500 eurų mėnesiui. Tai darbdavys 2 mėnesius, tai reiškia 2 po 500, tai 1000 eurų už įdarbintą jaunuolį gali gauti subsidiją vasaros metu. Tai tikrai norim paskatinti ir pakviesti tiek jaunuolius naudotis šią programą ir tiek ir pačius darbdavius kreiptis. Tai čia kreiptis reikėtų pas mus į savivaldybės administraciją, pas mus jaunimo reikalų koordinatorių Rimvydą Leknavičių. Tiesa, Radviliškio rajono savivaldybės administracijos direktorė pastebi, kad ši programa dar vis įsivažiuojant ir norėtų, kad jos aktyvumas taptų didesnis. Todėl tikimasi, kad padidinta parama bus lyg savotiška motivacija tiek darbdaviams, tiek jaunuoliams. Iš tikrųjų, aktyvumo didelio nebuvo. Tikrai būdavo pakankamai nedidelis skaičiai jaunuolių. Bet metai iš metų matom, kad yra įmonės tos pačios, kurios naudojasi ir priima ne po vieną jaunuolį, tai norim šiemet paskatinti ir kitus prisijungti prie šios programos. Tai visi kalba, kad trūksta darbuotojų, ypatingai vasaros metu kažkur kažką išleisti atostogų, tikrai galim pasitikėti ir tiem jauniem žmonėm ir atsakomybę suteikti ir patirties įgauti, nes visi nori, kad vis kažkas, kaip pasakyti, darbuotojas ateitų su patirtim. Bet iš kur jaunam žmogui tos patirties gauti, jeigu niekas jo nepatikė ir jo neprima dirbti? Ne tik krašto jaunuoliams ar darbdaviams, bet ir Radviliškio miesto vietos veiklos grupiai yra kuo pasidžiaugti. Patvirtinta Radviliškio miesto vietos veiklos grupės strategija buvo išties sėkminga. Džiaugiamės iš tikrųjų, kad miesto veiklos grupė pateikus savo strategiją. Strategija yra patvirtinta ir gavome apie 1 milijoną eurų paramą. Tai galės tikrai kreiptis visos nevyriausybinės organizacijos, verslo subjektai, nes strategija yra skirta sumažinti socialinį atskirčiai, didinti savanorystę, verslumo skatinimas. Tai vat, iš tikrųjų labai džiugu, kad ne tik dabar turime rajono stiprią VVG, bet ir miesto VVG išidėjo tokio iš tokio tylos, ar kaip pavadinti, nieko nedarimo taško. Na, iš tikrųjų, pačia ir VVG sudaro juk ir nevyriausybinės organizacijos, ir verslo subjektai, ir mūsų savivaldybės atstovai. Tai iš tikrųjų, manau, kad tikrai bus besikreipiančių, nes ir verslo subjektai domis, ir nevyriausybinės organizacijos. Nes, nu, iš tikrųjų, puikia proga yra pasinaudoti paramą ir įgyvendinti kažkokį tai savo projektą. Tai reikia sekti informaciją, viskas bus paviešinta, ir kai jau tik tais bus leidimas ir galimybė teikti paraiškas, tai ir spaudoje, ir mūsų internetiniam puslapį tikrai vis pateikta informacija, kur kreiptis, kada kreiptis ir kokia forma. Laidos pabaigai bene aktualiausia šio mėnesio tema – gatvių ir kelių asfaltavimo darbai 2024 metams. Šie metai vietinės valdžios vertinami ir vadinami rekordiniais ir tikrai išskirtiniais. Gautas rekordinis finansavimas suteikia galimybę sudėti maksimalias pastangas į labiausiai remonto darbų stokojančius kelius. Didžiausio dėmesio sulauk žviruoti keliai. Žiūrint į kelių gatvių kiemų priežiūros remontus į finansavimą, tai 24 metai yra rekordiniai metai. Nuo nepriklausomybės laikų dar nei vienais metais nebuvo skirta tokia suma. Šiemet kelių priežiūrai yra skirta daugiau nei 4 milijonai eurų.
Atsižvelgia į tikrai prastą kelių būklę, įvertinom šitą situaciją ir dėjom visas pastangas, kad būtų galimybės skirti kuo didesnį finansavimą ir kuo greičiau sutvarkyti tiek žvyruotus kelius, tiek jų apleistus ir asfaltuotus. Dėl to labai džiugu, kad ir taryba priėmė tokį sprendimą, kad tikrai reikia atkreipti dėmesį kelių priežiūrai ir tvarkymui. Žinoma, mes turime problemą, kad esame Lietuvoje viena iš tų rajonų, kurie turi dar daugiausiai žvyruotų kelių. Tai didelį dėmesį skirsime ten. Šiais metais planuojame nupirkti dvigubai daugiau skaldos kelių tvarkymui, negu buvo praėjusiais metais. Tai dėl to manome, kad ten situaciją reikia spręsti greitai ir kardinaliai. Kaip ir minėjo Radviliškio rajono savivaldybės meras Kazimieras Račkauskis, šiemet kelių priežiūrai skirta daugiau nei 4 milijonai eurų, kurie bus padalinti vietinės reikšmės kelių, gatvių tvarkymui, eismo saugumo priemonių diegimui, daugiabučių namų kiemų remontams, susisiekimo komunikacijų ir jų inžinerinių tinklų statyboms bei gatvių ir kelių plėtrai. Įgyvendinant ambicingus planus, Radviliškio rajono savivaldybė pradėjo darbus ir bene svarbiausiame ir reikšmingiausiame projekte Skirjočių gatvės rekonstrukcijoje. Ši rekonstrukcija liečia net ir Lietuvos geležinkelį. Esame turbūt bene svarbiausiame šių metų Radviliškio rajono savivaldybės infrastruktūros projekte. Kapitaliai yra remontuojama Skirjočių gatvė, kuri tikrai pagerins susisiekimą sodininkų bendrijos Pušelė gyventojams, lankytojams, o taip pat ir Lietuvos geležinkeliam, nes ta gatvė yra jungiamoji ir jungia jų infrastruktūrą. Šiais metais mes čia turime 352 tūkstančius eurų, statybos darbų kaina yra 1 200 000, bet stengsimės rasti papildomo finansavimo ir kuo daugiau padaryti, kad kitais metais apie birželį, kad jau būtų darbai užbaigti. Nu, jisai reikšmingiausias turbūt savo apimtimi ir ta gatvė, Skirjočių gatvė, jinai tikrai buvo nelabai kokios būklės. Pavasarį ar rudenį po paprasčiausio lietaus toj tampa duobėta, o kaip ir minėjau, yra ir pėsčiomis vaikščiojančių, ir garbingesnio amžiaus žmonių. Todėl tikrai šaligatviai, kurie bus įrengti, tikrai pagerins jų, kaip sakyti, susisiekimą. Bus tikrai saugesnė gatvė. Darbus vykdo savivaldybė. Pagrindinis finansavimo šaltinis šiuo metu yra kelių priežiūros ir plėtros programos finansavimo lėšos, bet kaip minėjau, bandysime ieškoti rezervų ir šiek tiek prisidėti savivaldybės lėšomis. Šios atkarpos rekonstrukcijos plane kapitalus važiuojamosios dalies remontas dėl nemažo žmonių judėjimo srauto šioje atkarpoje didelis akcentas skiriamas ir pėsčiųjų takų įrengimui bei saugumo priemonių diegimui. Pačiame projekte yra numatyta įrengti, kapitaliai suremontuoti pačią konstrukciją, įrengti šaligatvis, kurie tikrai pat pagerins eismo saugumą ir rengti apšvietimą. Kaip ir kiekvieni pokyčiai, taip ir šie pareikalauja kantrybės ir sutelktumo. Šios rekonstrukcijos metu gyventojai tikrai susidurs su nepatogumais, kurie, kaip pabrėžia Radviliškio rajono savivaldybės viešosios tvarkos skyriaus vedėjas, bus tikrai laikini ir atneš gerų rezultatų, tad besikreipdamas į gyventojus atsiprašo už laikinus nepatogumus ir prašo jų supratingumo ir kantrybės. Gyventojams tikrai iškils tam tikrų nepatogumų ir tiem patiem Lietuvos geležinkeliam, todėl reikia visiems būti kantresniem ir tas toks laikini nepatogumai tikrai bus, bet jie bus tikrai laikini. Ir su rangovu yra kalbėta ir aptarta, kad bent užtikrinti pravažiavimą. Taigi nepaslaptis ir tarnybos turi patekti, greitoji, gaisrinė, tai rangovas šitą žino, vertina ir stengiasi. Laida Radviliškis šiandien ir rytoj baigiame sutikdami ilgai lauktą vasaros sezoną, kuri žada daug nuotaikingų renginių, reikšmingų aktualijų ir naujienų. Tikimasi, kad pradėti darbai, pristatytos naujovės ir naujai įsitvirtinusios galimybės džiugins kiekvieną Radviliškio krašto gyventoją.